apie miegę nakties. Šis pasaulis, šis miestas, seniai jau prarado mano pasitikėjimą. Ha, paskutinė cigaretė ir ta sulūžusi. Maistas jau seniai praradęs savo skonį. Net šių miesto vanduo purvinas, net juodė nusiprausė savo nuodėmių. Po tiek psichologinio skausmo, fizinis visiškai nebebaisus. Auč. Pirštą nusimušiau. Moterys mane siekia. Skambina. Tačiau jų prisilietimas man nebemielas. Todėl joms šaltai nebeatsakau. Man beliko susitikti su savo demonais. Stoti akis į akį. Prieš tai, ko bijau. Бля, ну!